Du užteks, va čia iš šitų, tai aš du galiu tik tai. Gerai. Norėčiau, nebent. Nu. Gerai, pradėsim. Ilgėjantys sakiniai. Laukiau, negyvenau, atėjo ilgų sakinių metas, kai dar nelyja ir saulės dantis auksinis, kremta puskepalį dangaus, linksmai, o gal tiesiog abejingai. Nuotolis nustolingas, atstumas tarpu manęs ir kito, šalia arba tik many esančio, atstumia, o ne apima. Tai, ką per ilgai vadinai artimu, tai yra tavo nukritęs pašaipas. Kiekviena anga pavojinga, bet pavojingiausios angos į ateitį. Atšvaitas kabo migloj, kaip levituojantis pranašas, ir atsimuši savyje į tokią žiojančią pertvarą, kad nei žodžio jai, nei savo reikalingo atsako. Vakaro apvadai, paauksuotais krašteliais valandos, tik netyčia išpašomi veidai patys brangiausi, nesileisi tačiau tenai, kur atsiveria mielos prarajos, net ilgiausi sakiniai dangaus neapakina. Tikėjau, daugiau nei duota yra ko nenutuokiam esant, ir nuo laukinio godulio tartum lapas virpėdamas, lėkiau į nesamą priebėgą, kur atokiau nuo guoto ir atsitai be nuorodų liepsnojo beržo ikona. Tokios plačios apylinkės ir tiek nedaug užuovėjos, inksti šakom iki žemės arba atmintin atsiremi šaknim, o šviesa beprotiška, srovena ir treška, sprokstantis, žiedas nesupranta dar ką įgyjęs, ir kam ta visa puikybė, tugi išlieto ilgini sakinius, šešėliai ilgėja patys. Tas pirmas buvo? Ir 12 naktis. Papėdėje žodžiai dar dūžiai širdžių, dar įmanoma kristi šešėlin tylon į po kojomis minkomą alavą, tapti drebulę, uosių medžiu ir žieve apsitraukti dar galima, dar savęs negirdžiu, dar tavęs neišmokau išgirsti. Iš toli, iš gelmių, iš už jūrų, už gilių, iš užribių, ribuliuoja jau skleidžiasi, atsklendžia artinas ošia, ratilai mirtinai sutirštėjusios nuojautos nuokanos, bet aš dar negirdžiu, ką sakai per chaosą ir duženas. Štai sutemsta diena ir ateina naktis, kai išvystama tai, kas nevysta, kai vidinė akis prasivėrusi sugeria reginį, nusivilko jie kūnus ir kyla jų esmės, nebeblaškomos kyla per naktį atviron karalystėn. Ir sakau netiesa, ir sakau nemirtis, ir vėjų šalina atminti, atsiliepkit šaukiu nežinios pakrašty apsistojęs. Ir atrieda banga, ir nebyliai išsklysta prie kojų, ir išplaukia puta, ir po to visgi reikia gyventi. Ačiū, maestro. Dėkui, kad klausėtės.